Das ist gespenstisch, ne? Könnte man ja sehen. Ja, ja. Ja, ja, ja. So ein Hitchcock. Da kommen die jetzt alle angeflogen. Atrodo, bet vaizdas, ne, vaizdas, nu, toks nerealus, nu, toks filmas, pažiūrėkit, matai, kur dūnos, pirmą kartą gyvenime aš matau va šitiek medžių, tokių. Kaip po kokio atominio karo. Nu, tikrai, nu, rimtai, rimtai.